Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 528. Ačiū visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad pakomentuojate. Tai didina žiūrimumą ir ačiū visiems, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformoje, tiek pervesdami paramėlį į komiko teatrą, tiek ir skirdami 1,2% gyventojų pajamų mokesčių, deklaruojant pajamas, ar paspaudžiant, pavyzdžiui, apačioj šitą mygtuką po video. Ačiū ir tada automatiškai jūs tampate kaip ir klubo narių ir tokių rėmėjų. Ir ačiū visiems, kurie palaikote Krikščionių sąjungą, pasirašydami ar popieriniu būdu, ar rinkėjų puslapį. Spaudžiate, kur yra Europarlamento rinkimai, paremimas, surandate Krikščionių sąjungą ir paremėte elektroniniu būdu, prisijungimas ten jau per savo bankininkystę. Taigi, pradedame nuo, kaip čia pasakyti, iš tikrųjų įdomių labai žinių. Televizijai oficialiai pranešta, kad jau patvirtinti visi kandidatai į Lietuvos prezidento postą ir jie visi yra vyrai, nei vienos moters. Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai. Vakar paaiškėjo visi 8 kandidatai prezidento rinkimuose. Vien vyrai, šiandien su vyrais aptarsime, kokie kieno šansai. Mes visada turėjom įtarimų ir žmonės komentuodavo, kad toji Šimon yra, reiškia, tokios labai keistos orientacijos, keistos krypties, keistos lyties, josios gybėje. Švietimo ministras nežinojo, kiek tų apskritai yra lyčių pasaulyje, nesusiskaičiavo iki dviejų lyčių, vyrišką, moterišką. Ir čia dabar pasitvirtina jau vieną kartą mūsų rodytas faktelis, kad kyla įtarimai, kad ta Šimon yra vyras, nes jinai pati pasakė apie save, nu, kreipdamasi į save kaip ir vyriškąją lytimį. Aš tiesiog priminsiu tą video, kur jinai save įvardino kaip vyrų. Tuomet pereinam prie antrojo klausimo dėl pritarimo Lietuvos perėjimo prie žiedinės ekonomikos iki 2023 metų gairėms. Kažkas 35-ųjų kažkas metus supainiojo darbo atvarkėje. Skaitau ir pats savo akim netikiu. Aš pats, tai čia kaip ir suprantame, kad ne aš pati, ir čia, kaip sakyt, Paleckio žurnalisto toksai pasakymas, kad dalyvauja vieni vyrai, tik patvirtina tai, ką jau kėlė abejonės visiems žmonėms. Su kuo visus ir sveikinu, faktas gaunasi taip, kad bet kuriuo atveju akivaizdu, kad išrinktas į prezidentus bus vyras. Gal kai kuriais toks keistos modifikacijos, nors sprendžiant iš reitingų ir žmonių apklausų, toli gražu tam keistos modifikacijos, taip įvardintam vyrui, tikrai nėra jokių šansų net arti antro turo papult. Važiuojame toliau. Tas ministras, kuris nesusiskaičiuoja iki dviejų lyčių, atsistatydino. Su viceministru kartu, kelis kartus bandė, galų gale atsistatydino. Iš tikrųjų, tai jau antras švietimo mokslo ir sporto ministras atsistatydino per šią kadenciją, taip retai būna. Ir žinot, aš iš tikrųjų dar kartą, galiu patvirtinti tai, ką sakiau. Tyčiojamasi yra iš visos švietimo sistemos, tyčiojamasi iš vaikų mokymo, mokymas yra nekokybiškas. Ir dabar šitas viceministras ir ministras kartu atsistatydino dėl to, kad tos tarpinius egzaminus, taip pavadinkim, patikrinimus su, kaip čia taip švelniai pasakyti, sudirbo visiškai nepasiruošta buvo niekam ir lygiai taip pat nepasiruošta ir gyvenimo įgūdžių programos ugdymui. Visiškai nepasiruošta. Pinigai išmesti milžiniški. Tai mokyklų reformai pinigai išmesti milžiniški. Atviros klasės, kuriuose neįgalus ir psichiškai neįgalus mokiniai į
įmetami taip į, sakysim, sveikų mokinių klasę ir sveikų mokinių klasė visiškai išbalansuojama ir negali tinkamai mokintis. O priminsiu, kad buvo labai puiki sistema, tie specialiųjų poreikių vaikai turėjo specialiasias mokyklas, specialų kursą, specialius pedagogus, viskas buvo sudėliota ir jie, praeidami tą mokyklą specialią, jie įgydavo tam tikrus pagal savo gebėjimus, įgūdžius, kad galėtų gyventi ir susitvarkyti gyvenime bent jau kažkiek patys. Dabar stabdoma, atsiprašau, visos klasės švietimo sistema, viskas išbalansuojama. Ir tas moksleivis, kuris negauna tinkamo specializuoto mokymo, kuris turi specialiųjų poreikių, jisai irgi negauna tinkamo paruošimo gyvenimui. Ir vaikas nukenčia, ir visa klasė nukenčia, visa sistema nukenčia, ir čia yra šitos šaikos, šitos šimon, kuri jau įvardinta vyru, šitos visos vyriausybės, toks, reiškia, veikimas, greunant švietimo sistemą ir greunant vaikų ateitį. Mokslą, išsilavinimą, viską, ką įmanoma sugriauti. Antra vertus, mesgi visi suprantam, kad kuo daugiau durnių, tuo daugiau jos lengva valdyti. Kuo daugiau bukų, neišsilavinusių žmonių, tuo lengviau jam galima įpiršti bet kokią nesąmonę. Kad ir apie tą patį lyčių skaičių, kad neva, tai jų galima prištampuoti gamtoje esančių lyčių skaičių. Kiek nori, 70, 80, 100, 150, o kam save ribot? Lyčių skaičius yra begalinis. Kaip ir durnumas yra begalinis. Bet ačiū Dievui, ministras bukagalvis, nemokantis nei skaičiuoti lyčių, nei apskritai nieko susitvarkyti, ištrenktas iš darbo, dabar visi galvoja, kad čia dabar tokia į tą vietą. O ten jau srėpti to mišliuko, taigi norinčių nėra. Dar kartą priminsiu, ir pati Šimon nežino, ką ten paskirti. O vadina save ir vaidina jie didžiulę, galingą partiją, kurioje tiek daug, neva tai, kompetitingų žmonių, kad jie net nerado. Prieš tai specialisto į švietimo ministro postą pastatė va tokį vargšelį ir dabar dar nežino, ką pastatyti. Nes ir norinčių nėra srėpti tą kakutį. Va tokia situacija. Judame toliau. Nelaimė Garliavoje, iš tikrųjų sprogo namas, didelė laimė, ačiū Dievui. Ačiū Dievui, žmogus, gyventojas liko gyvas. Va šitas namas va, buvo iki sprogimo, va taip jis atrodė. Namelis buvo toks. Aš visai pats netoli ten šito namo gyvenu, už 200 metrų nuo to įvykio, būdamas namie, bandžiau, jau ruošiausi eiti lauką ir tiesiog visi langai sudrebėjo, visas namas sudrebėjo, buvo galingas sprogimas, sėdau į mašiną, nuvažiavau pasižiūrėti ir štai video, matote, kas liko iš žmogaus namo. Iš tikrųjų didžiulė nelaimė, ačiū Dievui jį rado po tais griuvėsiais, kas neįtikėtina iš tikrųjų, gyva ir sveika, ir jo augintinį šuniuką rado gyva ir sveika, sprogo dujų balionas. Ir dar kartą patvirtina, ir kaimynai ten aplinkui kalbėjo, kad iš tikrųjų nesaugų tą šildymo įrenginį parsinešė žmogelis į savo namus, kaimynai perspėjo, kad reikia būti atsargiam, ir čia tas dujų nuotėkis įvyko nepastebimai, norėjo prisidegti cigaretę ir neteko namų. Milžiniška, mano galva, tai žmogui, kuriam 73 metai, milžiniška tragedija, jis išvežtas į ligoninę, bet dabar net neturi kur grįžti, nes iš namo nieko neliko, nieko neliko. Ir čia tik tai laimingo atsitiktinumo dėka jisai liko gyvas. Dar kartą noriu visų paprašyti. Elkimės atsakingiau, elkimės labai kruopščiai, galvokime, kur kas gali būti kažkoks nuotykis, apgalvokime kiekvieną judesį, ypač su tais dujiniais balionais, vaikus perspėkit, užsukinėkite tos balionus, tiesiog noriu visų atkreipti dėmesį, kad nu, daugiau proto, daugiau atsakomybės ir galvoti, kaip kiekvieno atveju elgiamas ir elgtis taip, kad nebūtų nuotykių ir nebūtų štai tokių baisių iš tikrųjų nelaimių. Baisių nelaimių. Šį kartą be aukų, bet turint omeny žmogaus amžių, mesgi visi suprantam, kad atsistatyti jau to namo kaip ir nepavyks. Ir čia tiesiog
prarasti namai. Vienu va taip degtuko brūkštelėjimu prarasti namai. Gaila, iš tikrųjų gaila, savivaldybė pažadėjo suteikti paramą. Aš tikiuosi, kad Kauno rajono savivaldybės meras tiesės tą pažadą ir su tokia viltim, reiškia, kad bus suteikta visa reikiama pagalba žmogui. Važiuojame toliau. Blokuoja. Blokuoja Facebookas. Štai, matote, pasižiūrėkit. Atsiuntė mums žiūrovas štai tokį nukopijuotą paveiksliuką. Ten parašyta, kad dėl suaugusių nuogybių ir seksualinio aktyvumo užblokuotas yra įrašas, kurio pasidalino Facebook'e žmogus iš kanalo. Prieš kelias dienas įdėjom įrašą, vakar dar, įdėjom įrašą apie chemtreilius, apie tai, kad Tenesio valstijoje JAV uždraudė senatę, priėmė įstatymą, uždraudė purkšti bet kokias cheminės medžiagas, siekiant pakeisti orą, pakeisti aplinką, pakeisti kitus dalykus. Tai yra tikras straipsnis, matote dabar čia visas tas nuorodas, ir vertimo lietuvių kalba, tikri įstatymai, jie priimti, patvirtinantis, kad purškiama buvo. Ir ne dėl to, kad čia kažkas melaginga, bet šitie pimpačkiukai, kurių pilna prisodinta, sėdi ir apmokami konservatinikų pimpačkiukai, tiesiog apkaltino šitą įrašą apie chemtreilius, apkaltino, kad tai yra seksualinio pobūdžio medžiaga apie chemtreilius. Ir Facebookas automatiškai ištrynė. Va tokiais melagingais būdais bando slėpti tiesą. Meluodami ir skusdami. Jų ten daug. Paima ir prirašo, kad čia seksualinio pobūdžio neva tai yra video medžiaga. Meluodami bando blokuoti tiesą, jeigu neišeina kitaip. Va tokie jų darbo metodai. Melas trykšta iš jų tiesiog iš visų galų. Iš visų galų. Ir tas melas taip stipriai smirda, kad jie patys sėdi tuose savo smirdaluose, bandydami aptaškyti kitus. Va tokius metodus naudoja, įsivaizduojat. Paskelbi tiesą, tai jie bando tą tiesą sumaišyti su savo melo vemalais. Štai tokia situacija, mes visą laiką sakėm, kad jie dirba iš pasalų, jie dirba klastingai, jie dirba meluodami, ciniškai meluodami. Ir čia vat dar vienas viso to pavyzdukas. Važiuojame toliau. Štai LRT įdėjo tokį straipsniuką, kad atkreipkite dėmesį. Kova buvo 11,9% teisininką Vėgėlę palaikyti norinčių respondentų, vasarį padaugėjo 13,4% ir rašo. Apklausos rodo, kad prezidento posto siekiantis advokatas daugiausiai simpatikų turi tarp žemesnio ir vidutinio išsimokslinimo, mažesnių ir vidutinių pajamų, rajonų centrų ir kaimo gyventojų. Ir visada konservatnikai va šitą peršą mintį, kad bet koks sveiko proto žmogus yra mažesnio išsimoklimo, mažesnio pinigų, jis kaimietis ir jisai visai ir panašiai. O visi glūšiai realiai gyvena Vilniuje. Bet aš ne apie tai noriu pakalbėti. Noriu pasakyti apie tai, kaip jie bando dirbtinai meluoti, sakydami, kad visus normalius sveiko proto kandidatus palaiko neva tai neišsilavinę žmonės. Čia pavyzdys aiškiausias. Algis Ramanauskas Greitai yra visiškas Šimon palaikytojas, visų šitų konservatnikų palaikytojas, toks agresyvus skalikiukas, neturintis jokio aukštojo išsilavinimo. Ir tiesiog, vat, jo retorika. Čia yra Šimon palaikytojas. Nu, sprendžiant pagal LRT, jisai yra aukšto, labai labai aukšto išsilavinimo, nors neturi jokio išsilavinimo, bet jisai labai didelių pajėgų ir toks protingas, toks intelektualus, toksai vertybininkas. Ir štai čia visos jo vertybės, kaip sakyt, viename. Sakoma, kad galbūt 30 ar net 40% Lietuvos gyventojų palankiai vertina tą laikotarpį. Na, jūs paminėjot kai kurias grupės, bet
Kaip jums atrodo, ar tiek galėtų būti tų žmonių? Skaičiavimais Lietuvoje yra nuo ketvirtadalio iki trečdalio žmonių, kurios būtų visai gerai ištremti. Visa ta gyvulių, reiškia, sovietinio, rusifikuotų Ne, tai kodėl ne, tai būtų visiems geriau tik tai. Aš nesakau žudyti, aš juos turiu menį ištremti į Hongkongą arba ten, į Kiniją, tai kuriems būtų geriau. Ar tai daug ar ne? Ne. Mūsų visuomenė, kaip tik lyginant su kitom komunistinėm visuomenėm, pavyzdžiui, su kokiam Slovakija, yra kokybiškesnė. Jūs pasidarykite Facebook'e ar Twitter'e buvusiam dabar X'e. Jūs pažiūrėkite, padarykite tos tyrimus, tos fieldworkus, jie labai įdomus yra. Žmonės iš tokių šalių kaip Slovakija ir netgi Čekija yra prastesnės kokybės, prastesnės suvokimo negu mes. Ir ten turbūt tokių būtų netrežalis, kuriem prie ten jų komunistų partijos buvo geriau, gal ir, žinai, ir 40% daugiau. Tai viskas pažįstama lyginant. Taip, mes turim daug šitų galvijų, jie dvesia po truputį, tas yra gerai. Bet atrodo, kad jūs tokių žodžių galvijai, ten dar kažkokį žodį paminėjai. Aš labai atsiprašau, aš nebijau, kad mane išmes iš jūsų televizijos, sakau, ką noriu. Taip, ko nepasakysiu apie jūs, ne? Laisva Lietuva, ne? Suprantat, visi ne. Gali kalbėti. Bet to nevyniokim žodžių į vatą, vadinkim daiktus savo įsivardai. Bet iš kitos pusės, na, yra ir tų jaunų žmonių, tai kurie irgi, kai kurie palaiko, tai kas čia kaltas ar nekaltas? Tai išaugia prastos genetinės kokybės asmenys galvijų šeimose, nieko nestabaus, kad irgi tampa galvijais, bet ne visi. Ir čia mes turim tą išganimo momentą, mes turim rūpintis tokiais ir juos pagrobti ir pasiimti gerą terpę ir juos auklėti kitai. Bet labai dažnu atveju mes tą matome labai dažnai Rusijoje, kai jauni žmonės, kurie tiesiog fiziškai negyveno tais laikais, kurie negali žinot, ir netgi jų tėvai tą nelabai žino, aš kalbu visai jaunų žmonės, 17-18 metų šiandien, jie sako, sovietmečių buvo geriau. Dėl, aš nežinau, kad, nu tai čia Rusijos atvejis, tai ten yra kita gyvybės forma, ten nesupras. Pas mus yra matyti dėl to, kad jos aplinka, kurioje gyveno, jos prifarširavo tų nesąmonių, ten baba kokia nors, kuri buvo sandėlio ten vedėja, stribų išpira kokia nors. Tai, jos tana nukėlės, tai sakys, kad prie Rusų buvo geriau. Bet čia tai nesudramatizuočiau. Tai taip fenomenas, tai keista, bet nėra taip labai baisu. Aš manau, kad ne vienam sveiko proto žmogui, va tokia jo retorika, tokia kalbėsena kelia iš tikrųjų susirūpinimą. Net pati žurnalistė iš tikrųjų buvo šokiruota ir jinai bandė kažkaip tai glaistyti situaciją, ją neišėjo suglaistyti, nes tas, reiškia, jo agresyvumas, va toks aukšto intelekto agresyvumas, buvo toks primityvas, va toks absoliutus fašizmas tikrasis fašizmas, tokiu visų pilnu gražių veidų, kad net ir žurnalistė net nesusigaudė, kaip čia dabar iš tos tokios įmantrios situacijos jai išsisukti. Bet va čia yra būtent Šimon palaikytojas, visų šitų konservatnikų, landsbergistų, didžiausias palaikytojas, ideologas, įkakotukas, kalbėtojas, rėmėjas ir tai galima vardinti, o kaip pati Grybauskaitė įvardino priešininkų, reiškia, abejojančių jos gerybėmis žurnalistų veiklą, kad jie yra skalikiukai, skalijantis ant josios šventenybės. Va tokie manevrai ir čia LRT skelbia tokias įžulės melagingas žinias, nevatai, žmonės be išsilavinimo remia opozicijos normalius kandidatus. Nėra ką daugiau kalbėti. Mes nekartą esam kalbėję apie lietuvių kalbos menkinimą, naikinimą ir apskritai stumimą iš viešojo gyvenimo. Yra lietuvių kalbos įstatymas, kad visi pavadinimai turėtų būti lietuvių kalba įmonių tame tarpe, nebent sugalvoja kokį nors lotinišką pavadinimą. Bet čia pasižiūrėkite, Vilniuje viešbučio pavadinimas, matote fotografijai, New Wave. Taip, su tokiu žargonišku stiliuku parašyta, žmonių ir naujos kultūros viešbutis. Pavadinimas
net angliškai su klaida, su tokiu specialiu, va tokiu jau čia toksai kaip ir žargonizmas būtų parašytas, tai net angliškai neteisingai parašyta, bet apskritai neturėtų būti, nekartą sakiau, mes sovietiniais laikais atsispardėm, atsimušėm nuo visų rusizmų, visi viešbučių pavadinimai, kavinių pavadinimai, restoranai, kavinukės, vaikų kavinės, viskas buvo lietuviška, kino teatro pavadinimai buvo lietuviški. Viskas buvo lietuviška. O dabar Anglija tiek, ypač sostinė, kad jau net jie nesupranta, kas jie tokie. Antra vertus, užplūdus imigrantų baisiam skaičiui, tiek iš Rusijos, iš Baltarusijos, iš Ukrainos, gauname daug laiškų, kad ten viskas taip surusinta, kad kasoj sėdintis rusakalbiai žmonės sako, man nepriklauso kalbėti lietuviškai, kaip noriu, taip kalbu. Jie ir angliškai nesupranta. Bet va toks pavadinimų anglinimas, įsivaizduojant, kad čia esi kažkoks tai gudrus. Nu, žinot, aš Vengrijai nuvažiavus, apsidėjau ir pasižiūrėjau, ar jie Anglija ar ne. Irgi Europos Sąjungos valstybė toliau už mus pažengusi. Ne, jie viską rašo vengrų kalbą, jie myli savo kalbą. Lygiai taip pat elgiasi lenkai, vokiečiai. Čia tik Lietuvoj tas provincialumo toks sindromas, va taip pramuša, kad iš provincijos glūdumų, kai mietukas atvažiavęs į miestą, galvo, parašysiu angliškai, bus iškart miestietis. Va taip ir žiūrisi, va visas šitas, va tas, va viešbučio toks pavadinimas. Iš tikrųjų, apgailėtina ir dar labiau, išryškėja tai, kad Valstybinė Lietuvių kalbos komisija, kuri turėtų kontroliuoti, tiesiog yra surištos rankos ir draudžiama tiesiog net bausti va tokius lietuvių kalbos naikintojus. Aš tai bent jau daryčiau išvadą. Taigi, šiandien tiek, tai buvo 528 laida iš Kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrite, dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir dėkuoju visiems, kad paremėte visą mūsų komandą, tiek Patreon platformai, tiek pervesdami vienkartinę paramėlį į komiko teatrą, tiek pervesdami 1,2% gyventojų pajamų mokesčių deklaruojant pajamas mokesčių inspekcijai. Ir ačiū visiems, kad paremėte Krikščionių sąjungos sąrašą ir suteiksite galimybę Krikščionių sąjungai dalyvauti rinkimuose. Priminsiu, kad visom didžiosiom partijom, tiek tiem patiem konservatininkam, tiek socdemam, tiek visiem kitiem, tiesiog nereikia rinkti parašų. Čia papildomos sudėtingos sąlygos sudaromas tom mažesnėm partijom. Bet tos mažesnės partijos vienijasi ir netrukus taps didelis. Visiems gerų dienų. Ate.